Labas draugai. Tiesiu. Pasirodo, ne taip lengva, ne taip motyvuoja. Bet ko nepadarysi dėl jūsų, dėl to palikimo, dėl to tikėjimo, kad tai atneš kažkam naudos. Be abejo, jūsų komentarai, kai jūs rašote ačiū, jūsų laikai. Mačiau, kai kuriuose video net 100 yra, tai yra ir peržiūros. Tai rodo, kad visgi tai reikalinga. Todėl tiesiu tą. Ir dabar pas mane 18 veikla. Iš tikrųjų, apie veiklas aš jau papasakoju turbūt 25, nes kai kuriuose, kas atidžiai žiūrėjot, matėte, kad aš papasakoju papildomai apie kažką tai veiklą, kažką pasakiau, ką galima dar daryti. Ir, nematau prasmės labai ten, nežinau, gilintis galbūt. Visgi aš pasirinku tai, kas man tinka, kas man svarbu. Labai sunku nustatyti, kas svarbu jums. Neaišku, todėl visada geriau nuo savęs daryti, nes, iš tikrųjų, kas gali būti svarbiau negu aš pats. Taigi, 18 veikla ir tai bus muitininko tarpininkavimas, būtent muitinės tarpininkas, kaip tik norit pasakykite. Ir iš esmės aš gal nesileisiu į specifiką, čia kaip ir brokeris, ne, ar muitinės tarpininkas, ne, kad reikia kažkokių tai licencijų ar ten leidimų, bet aš noriu papasakoti, koks principas yra visų šitų dalykų. Ir iš esmės tarpininko tokia kaip profesija ir pliusai minusai ir tos tarakonus gal reikės pavaikyti, nes daug kas, aš nežinau, tai pasakyčiau senos kartos žmonės, bet ne. Galim grįžti į praeitį ir prisiminsim Tarybų sąjungą, kai buvo uždrausta iš vis daryti verslą. Tai yra, tu negalėjai nupirkt, parduoti ir iš to užsidirbti. Tai pasidintų į kalėjimą. Keista, ne? Ir dabar tai, aišku, nėra, ačiū Dievui, nes gali daryti, nieko nekenki niekam ir gali užsiimti verslų, dėl to atsiranga daug įdomių dalykų. Ir todėl tarpininkavimas, tarp kitko, irgi daug ką kabina, tai psichologiškai, nežinau, tarakonai gal šnipžda, kad atsieitų nesukuri jokias vertės, tu čia tarpininkauji, bet ačiū Dievui, pasaulis iš to išsivadoja ir dabar yra kaip tas dropshippingas, tai yra toks kaip tu pardavini internetu kažkokios prekės, nors tu jas nepagamini. Tu jas be abejo gal nupirki, bet gal net tu pradžiai gauni ir pinigus ir kaip užsakymą paskui siunti užsakovui ir tu iš esmės kaip ir neinvestuoji, bet tu investuoji savo laiką, savo įgūdžius ir tau gali nepavykti. Ir todėl skamba dropshippingas arba, aš čia sakau, tą plačią prasmę noriu pakalbėti apie tarpininkavimą, kad atrodo tu lyg tai kaip ir nieko nedarai, tai lengva, bet tu gali neparduoti, tu gali nupirti netinkamą prekę, yra daug niuansų. Todėl tarpininko paslaugos. Tai ne kažkokia tai spekuliacija, tai kažkoks tai nieko vertas darbas. Visgi ta žmogus tarpininkas, jis yra tarp dviejų ugnių, jo, tarp dviejų pusių. Ir tos dvi pusės iš jo ką nors reikalauja, ne. Jeigu tai yra klientas, kažkoks tai, ir tai kažkoks tai užsakovas, arba teikėjas, arba pardavėjas, arba gamintojas, ne, ir tave tas reikalauja parduok, tas, sako, man netinka. Ir čia dar klausimas, ar tai yra lengvas darbas ir toks jau nevertas pagarbos. Todėl nereikia bijoti, nereikia turėti viduje tai, kad aš nesukuriu vertės, jeigu dirbti čia, tada gamint kažką daryti. Žinot, dėka tarpininkui, dėka iš vis, žinot, kad internetinės platformos tai yra tarpininkai. Auto plus. Kas tai yra? Tai yra tarpininkas tarp automobilio pardavėjo ir automobilio pirkėjo. Dabar suvokit, jo nėra. Ką važiuoti turgų, žiemą, šaltą, lyja. Stovėti, na, ieškoti vaikščio, tačiau atėjai internetą, pasižiūrėjai, dar ten vien patikra, ten visokie dalykai yra, tiesiog super. Tai va, tie tarpininkai, suvaizduokite, jų nebūtų. Tai va, todėl norėčiau šitą, nežinau, kol kas dar išneda šitie dalykai, pas jaunimą ne, bet pas vyresnio amžiaus būna, kad ką aš čia tarpininkausiu, tai čia ir psichologiniai visokie dalykai. Taigi, jūs jau turbūt supratot, ne, kad tarpininkas yra tas, kuris suveda, prisima atsakomybę ir atsako už abi pusės. Ir kad abi pusės būtų patenkintos. Tai yra pakankamai sudėtinga padaryti. Muitininkas tarpininkas toks pat. Pasakysiu, iš kur tai kilo ir kaip aš tai dariau. Be abejo, tai buvo lūžis ir dabar galbūt tai yra lengviau automatizuota, jau daugiau galbūt tai valstybinis toks jau sektorius, sakykime, jau valstybė tai prižiūri kokybiškai, bet mano laikais muitinės tik atsirado, nes buvo Tarybų sąjunga, paskui išsidalino tos šalis, atsirado sienos, atsirado muitai, ir reiškia, jeigu tu atsivežė kažkas prekes, muitas, ką daryti su jo, kokį tą muitą paskirs, ir kadangi buvo bardakas ir chaosas,
Tai tas muitas galėjo svyruoti, nebuvo konkrečiai nustatytas. Nu ir dabar gali dar visokių dalykų tokių pagalvoti, kiek ta prekė vertinti, kas siunčiasi iš kokios nors šalies, iš kurios yra muitas, tai ten kažkas, nežinau, jeigu naujas daiktas didesnis, tai ten kažkas nukerpa etiketės, nu bando gudrauti. Tai nėra muitinės tarpininko paslauga tokia, bet muitinės tarpininkas, bet koks tarpininkas prisima riziką, turi suprast poreikius užsakovo, kliento, pardavėjo, kliento, reiškia, tarp tų dviejų pusių. Ir kodėl jie moka pinigus, nes jis daro tai, ko nenori daryti tie žmonės. Ir mano laiku tai buvo, kad aš nebijojau prisimti atsakomybę išmulkinti kažkokius tai automobilius, ar tai daiktus, ar tai elektroninė ir buitinė elektronika, ar nebuitinė elektronika, ar tai rūbus ir aš ieškodavau. Be abejo, tai tada vyko taip. Sakykime, ne taip gražiai kita barka, yra tam tikros kainos, antkainiai. Ten iš tikrųjų buvo kaip susitarsi, kaip įvertinsi, kokį invoisą, tai yra sąskaitą pateiksi. Ir vat muitinės tarpininkai suprasdavo šitus dalykus ir galėdavo padaryti geresnės sąlygas, tarkim, išmuitinti, atgabenti prekes, tai yra jis tarpininkaudavo, jis atlikdavo tą, nu, tokį kaip taksistas, žinot, paėmė, nuvežė, vat aš žmogus nenorėjo pėsčiom šalta ar lyja, jį nuveža, tai vat taip pat nuveža link tikslo. Iškas, abi pusės patenkintos, tas, kas parduoda, nes pardavė ir išvežė, ne, iš muitinių viskas sutvarkė dokumentus. Ai tas, kuris pirko, sako, Dieve mano, nieko nesuprantu muitiniai, nežinau, kiek tų muitų, kiek mokėti, pasakyk man, kas ir ko, ir aš sumokėsiu ir man neįdomu, kiek tai kainuoja. Nu, kiek tu uždirbsi ten, nesvarbu, man yra apsimoka, man yra marža, man lieka pelnas. Ir pasakysiu irgi taip pat, kad iki šiol irgi tai yra. Ir visada bus. Tik žmonės, pirmas dalykas, žmonės, nu, dabar, kadangi pasaulis atviras, jiems atrodo, kad tai gali patys padaryti ir jie tampa visų galų meistrai. Be abejo, nepadaro ne vieno galo gerai. Ir kartais patys ir muitina, patys ir daro, ir gamina, ir parduoda, ir taip toliau. Bet taip nebūna gyvenime, nes kiekvienas turi daryti, sakykime, savo darbą. Bendrą supratimą gal reikia turėti, bet nu, įsivaizduokite, kad nu, vienas žmogus, nežinau, ir daro 10 darbų, nu neišeina. Ir todėl tu nežinai ne vieno darbo, ne vienos veiklos, nežinosi gyliai. Tai yra gyliai. Ir todėl iki šiol be abejo galima tai daryti. Aš po to, kaip išmokau, aš be abejo turėjau brokerio licenciją, aš baigiau brokerio vertybinių popierių, dar to nebuvo interneto, tai tiesiog vertybiniai popieriai buvo popieriai. Prekiauti licenciją. Esu baigęs kursus, nu, va, čia dar viena įstaiga, kur aš mokinausi. Na, tai tokia įstaiga. Kaune ten prie Trasto tokio buvo anksčiau. Biržos brokerių, dar maklerių tokių net nebuvo, traderių nebuvo tokių pavadinimų. Nu, gal ten Amerikoje kažkur gal tai buvo, aišku, gal ir prieš 5 metų, bet. Ir, aišku, tu atlieki tas paslaugas, kurios nenori arba nesupranta, nu, nenori suprasti, nenori aiškinti, nes turėtų atnešę naudą. Ir, aišku, tu. O ko tu ten giliau supranti, to tu randi, kaip profesionalas, randi, kaip galima sutaupyti. Gali vežti per kažkokią tai kitą šalį. Šitų prekių geriau kažkokią tam tikrą kainą, sumą pasistengti ir parodyti mažesnę. Tai yra neapgauti, bet tiesiog galbūt galima mažesniam partijom gabenti. Gal galima ten kažkaip išskirstyti. Nu ir visokie dalykai, kurie padeda uždirbti, bet dėka įsigilinimo. Kaip vyksta ir funkcionuoja tie dalykai. Nes dažnai būna klaidas, mes padarom iš nežinojimo. Ką nors nuperkam, kažką parsiveš, norim, babach, muitą. Kiek čia buvo precedentų, kad kažkokie ten giminės siunčia, nežinau, ten iš JAV, kažkokius tai vos net dovanų. Ir ten siunčia kokius džinsus, sako, susimokėkit muitą 100 eurų, palaukit, kaip? Nu, vat, jie vat ten Amerikoje tiek kainuoja, bet čia veža, tai reiškia, muitas, tai sako, palaukit, čia dovana. Nu ir vat niuansas. Tai vat tarpininkai. Reikalingi tokiam dalykam. Ir be abejo, tai irgi nieko naujo ir kapitalistinės šalyse tai yra tarpininkai tarp įmonių pardavimuose, tarp įmonių sandoriuose. Nu, tai sako teisininkai, bet iš esmės tai yra kaip tarpininkai, kurie įmonių pirkimas, susipažinau su įdomiu žmogumi tokiu sekmadienį, kuris amerikietis, gimęs Amerikoje, bet lietuvis. Ir jie turi daug su medicina įranga įmonių, kurios gamina medicinę įrangą. Ir jie ieško įmonių, kurios nuperka, įeina į jos kaip
nu, su valdomuoju paketu, pagrindiniu paketu akcijų ir vat, valdo, turi valdybą, jau atskraido, ieško ir po pasaulį, ir Lietuvoje. Vat, paprašau, prašau, jeigu tai pažiūrėtų, tai irgi tai tarpininkas, jis nieko negamina, jis nieko nedaro, jis nieko nekeria. Jis tarpininkauja, kad nupirkt, nu, yra investiciniai fondai, kurie ieško tokių inovatyvių įmonių ir jie randa juos, kol jos mažos, investuoja, padeda iškelti, randa klientų, padeda koreguoti, turi valdybą, kuri moka reguliuoti visus procesus įmonėje, viską sustatyti, kaip turi būti, ir ta įmonė auga ir tampa didelė. Ja, tai irgi toksai kaip ir, sakykime, ne tai, kad investuotojas ar strateginis partneris, bet irgi kaip tarpininkas. Todėl, kas man patinka tam, pasakysiu minusus pliusus. Tikiuosi, jūs supratot, ne? Kad nėra problema, jeigu jūs žmogus ieško automobilio ir negali jo rasti, jūs randat jam ir ten, nežinau, 2 procentus nuo ten sumos ar nuo kažko, tai jūs pasiimat savo. Nereikia jūs dėl to gėdos jausmo, ar kad aš nieko nepadariau. Jūs darėte, jūs radote, žmogus patenkintas. Ar tas žmogus kvailas ir durnas ir jam gaila atsilyginti už darbą, čia jau problema to žmogaus. Nes dažnai būna, ką tu čia užsimeti, tai nepirk, jeigu tau nepatinka. Sukonstruok pats automobilį tada, jeigu tau nenori mokėti. Todėl šitą supratom, ne? Taigi, koks pliusas tarpininko ir tarpininkavimo viso? Žinios. Jis turi būti labai išmintingas, žingeidus, labai plato akiratį turėti, turi suprasti procesus, turi suprasti psichologiją, turi būti labai žmogus. Nes kai tu gamini kažką, tu gamini ir ieškai klientų. Jeigu tu kažką, nežinau, parduotuviai, jo, tai tu turi tiekėjus, jie tu atveža prekes, tu savo parduotuvę eksponuoji, nu, reklamą, marketingą ir taip toliau, ir ateina klientai, nuperka. Tu kaip ir toks fainas. Nu, nors tu irgi tarpininkas. Tu gi negamini, bet tu pardavinėji. Kažkas telefonu pardavinėja, telesailas, ne, kokia pas mus šita, topšopas, pavyzdžiui, ne, jie pardavinėja telefonu. Irgi iš esmės, ką jie pardavėjai, bet iš esmės jie yra irgi dėl, nu, tarp dviejų pusių. Taigi, todėl čia nereikia nieko tokio įsigalvoti. Todėl pliusas didžiausias, kad tai yra asmenybė. Tarpininkas, kuris sugeba sutarpininkauti, suderinti dvi pusės, tai yra didelė asmenybė ir tai yra tikrai nelengva padaryti. Pliusas taip pat privalumas, kad aš manau, kad nusmagu užsidirbti dėka savo asmeninių įgūdžių ir savo asmenybės. Kartais padeda žinomumas, kartais padeda statusas, kartais, nu, tas pasitikėjimas žmonėmis, aišku, be abejo, patirtis, kad tiesiog šitas žmogus ten sąžiningas, jis suderinęs, atsakingai prieina, su juo gerai turėti reikalų, tai yra tokias vertybės reikia išugdyti. Savo vardą gerą turėti. Nu, gerą, ne tai, kad tu ten geras žmogus, bet tu esi geras profesionalas, specialistas, tiesiog tu supranti visus procesus, kurie vyksta, nedarai klaidų, suderini geriausias sąlygas, surandi geriausius savo partnerius, kuriuos reikia sujungti, nu, kaip sakiau, pajungime automobilį, nori automobilį, surandi geriausią, patikrini ten su garantija ir taip toliau ir sakai, va, super, žmogus važinės ten 5 metus laimingas, nuostabus darbas. Ir kas yra smagu, didžiulis privalumas tai, kad nu, iš esmės nereikalauja tavo kažkokių finansinių investicijų, tai yra, tau nereikia atidaryti. Nu, gal ofisą gal gali, bet iš esmės aš daug sutarpininkavimas. Nu, nežinau, šimtų, šimtų ir šimtų ir šimtų ir šimtų sandorių sutarpininkavęs. Ir nekalbu apie tai, kad ten aš dirbau ir ten pardavinėjau kažkokius daiktus, produktus ar ten paslaugas. Ne, aš kalbu sutarpininkavęs. Aš pažįstu pusę pasaulio žmonių ir kuo toliau, tuo daugiau. Ir galiu suderinti įvairius dalykus, tokius, kuriuos nu, mažai kas gali suderinti Lietuvoje ar dar kur nors. Tiesiog aš pažįstu daugybę žmonių nuo wow iki. Tai, ir tai leidžia irgi taip pat užsidirbti pinigų, būti naudingu, bendrauti su įdomiais žmonėmis ir auginti savo potencialą. Tai yra labai smagu. Taigi, todėl dar baigiant, privalumas didžiulis, kad nereikalauja kažkokių ypatingų investicijų, tai iš vis, tai nereikia ofiso, daiktų, produktų ir taip toliau. Tau nereikia nupirkti, nesu tarpininkas. Tu tiesiog surandi. Čia pliusai. Nu tikrai, nu pagalvojat, ne, o, rimtai, fainai, aš dabar žinosiu, eisiu, siūlysiu, visiems aš galiu viską gauti. Taip, aš darydavau, ko, to, ko nors reikia. Namo, buto, mašinos, nežinau, ten, nu bet ko, ko nors reikia, aš to rasiu, ko reikia, yra. Kiti žmonės kažkaip vat, neturi galbūt tų įgūdžių, neturi laiko, noro, tos energijos tai paieškai, yra geriau, sako, okei, plius dar moki suderinti kainą ten ir visi patenkinti. Nu, dabar pas mus, aišku, yra tokios specialybės kaip ten brokeriai, pavyzdžiui, nekilnojamo turto, ne? Vat jie irgi taip pat derina tarp dviejų pusių, ne? Yra klientus ieško, rodo, pardavėjam nereikia, nu, nekilnojamo turto, tarkim, pardavėjam,
ar komercinio, nes komercinio ar bet kokio NT. Ir jie irgi va, tokie tarpininkai, brokeriai, kurie irgi pas mus nemėgo žmonės, jeigu jis blogai dirba. Be abejo, kas jį norės, jeigu jis blogai dirba. Yra tokio tingus, kad jis spardyt šikną ir taip toliau, net lieka savo darbo. Nu, aišku, su tokiu nenori turėti reikalų. Bet iš esmės jis to padeda, nes tu ką dabar, vis daug, tu perki būtą ne kas mėnesį ir ne kas metą. Tu nežinai nei kainų rinkos, nei ką ten tikrini nieko, nes jeigu keiti būtą, tarkim, kartą per 10 metų. O čia brokeris, kuris kasdieną dirba ten po 8 valandos tą patį darbą. Bet tu kreipėsi profą. Ir sako, rinkoje, va čia gera kaina ir jis to viską suderina. Taigi, okei, ne? Minusai kokie. Negerbė šitos profesijos. Laiko, kad jinai čia nieko žmogus nepadaro, o pinigus paima. Ką tu čia dabar? Tarpininkai. Užsimeti, sako savo. Ne už ką. Ko tu užsimeti savo? Aišku, be abejo, čia žmonių neišprusimas, toks, nežinau, kažkoks nesuvokimas, nežinau, kodėl, tai yra minusas taip. Toliau, be abejo, tai nestabilu. Nu, tai visiškai nestabilu. Aš nekalbu apie brokerius, ne, aš nekalbu tokios įmonės, o aš kalbu, jeigu tokio kaip asmeninių tarpininkų būti. Muitinis tarpininkas nekalbu kaip oficialų darbą, nu, kad dirbti visiškai muitinį, o laisvos tokios profesijos samdomos irgi toks pats esi. Nestabilus. Nu, matot, kaip gamykla, jinai kažką gamina. Ir jinai turi ką parduoti, nes pagamina. O jau parduoti ten brangiau, pigiau ar ten konkurentai, tai čia kiti dalykai. Bet visgi, kaip iš esmės, jinai kažką moka. Tu kaip tarpininkas, tarkim, krizė, nu, aišku, tu gali visada rasi, aha, pigiau, tai pigiau parduodu, krizė, aha, tai rašyti, nu, gali, bet tu neturi sistemos. Viskas priklauso tik nuo tavęs. Sakykime, sergi, neuždirbi, ne, sulaužiai kovoje, sakykime, neuždirbi. Tai yra didžiulis minusas, irgi taip pat antras minusas. Daugiau kažkokių tai tokių trūkumų aš nelabai randu. Laikau tai iš 10 balų, kiek duo tokiai veiklai. Nu, manau, kad galima būtų duoti ir 10-10, nes nu, visiškai švariai gera. Aš kalbu be abejo su gerom vertybėm, su sąžiningumu, su noru, profesionalumu žmogui ir vienai, ir vienai, ir kitai pusėje duoti tai, ko jie nori. Niekada nebūdinėti, žiūrėti tik savo naudos, nes nu, tai atitinkamai ateityje ja, tai pasidarnausi į blogą pusę. Ir šiaip duočiau 10 balų, bet duodu apie 7-8 iš 10. Kodėl? Nes dabar tarpininkus pakeitė platformos. Ir tų tarpininkų kaip tokių, jų vis mažiau reikės. Tai yra Amazon, tai yra eBay, tai yra nu, tas pats autopliusas, ne, nu, sakykime, taip anksčiau norėdavo automobilį surasti, iškodavo, kas pažįsta, kas užsiema automobiliais. Kaip mes tai iškodavom, nu, jaunimas gal neprisimins to, kas nors gal prekiauja, sako, jo taip, ten, koks nors Jonas iš Alytaus, o, gali duoti numerį, tada tu paskambini, sakai, gali man rasti, sakai, aš neturiu, bet aš ieškosiu, jis įtarpininkas, jis ne automobilių prekeivis, automobilių prekeivis, tai turi aikštelę, parduotuvę saloną, suveža, nuperka, pardavinė, jis prekeivis, nes jisai, o tarpininkas būtent va taip ieško, nors supaprastinu, jūs mane į kalbininkus netemkite, kas ką reiškia. Kaip su tais lyderis ir lyderis ir koučeris nėra tokių lietuviškų žodžių. Mes vartojame, nėra tokių. Čia angliškai žodžiai ir jie nu, nėra lietuvių kalboje, negali taip sakyti, bet nu, visi naudoja ir visi supranta. Susitarimas. Taigi, todėl duodu ne 10-10, o 7-8 balus, nes tarpininko visą darbą paėmė platformos. Ir todėl duosiu žomeną. Jeigu norit judėti į priekį, kurkit platformos. Ašgi kuriu platformos. Ir kursiu. Yra online universitetas, tai yra platforma mokymas. Platforma, kur ateinat ir naudojate tą platformą, ne? Žinu, čia tokia primityvi. Kita alianso partneriai, ja, kitas projektas, tai dar daugiau, ten gali dar užsidirbti ir ten ir aukti ir kartu ir bendruomenė. Ja? Tai yra konkreti platforma, kurioje jūs galite tai daryti. Tai ne vienintelis pasaulį, bet kuriu toliau, kuriu dar vieną platformą, kol kas nenori, kol 1000 klientų nepraeis, nepasakosiu, paskui papasakosiu, visiems patiksiu jums ir visi norėsite naudotis tą platformą, aš jums garantuoju. Tai tokio lygio kaip autopliusas po visą Lietuvą. Tai yra platformos ir jos atima, aišku, nu, sakykime, darbą iš žmonių. Pažiūrėkit taksi, Uberis, Taxify, rusiškas koks ten, kaip jūsai,
get taxi, kažkoks dar ten e taxi, taip toliau. Tai yra platformos. Anksčiau būdavo kas, dispečeriai, žmonės, ei, šefas, tu eini gaudai, dar kažką, ne, o dabar viskas. Bet kas gali įsidarbinti, suprantat, kad platforma, tai yra tarpininkas, sakykime, ne, tai Uberis, taigi turi tik apsą. Ir tarpininkas tarp to, kas nori vežioti žmonės, taksistas, nu, paslaugos teikės, tas, kas nori naudoti šią paslaugą, šią platformą, tarpininkas, tai kas nekenčia tarpininkų, tai jeigu naudoti Uberį, Autopliusą, dar kitus, tai nenaudokit. Todėl tai yra net ateitys, tai dabartys ir be abejo, aš tai suprantu senai, aš mokinu savo visus verslo mokymuose, aš tą pasakoju ir be abejo, kas geras mokinys, jis sėkmingas, jis tą supranta. Jo, manau, gal reikėtų pradėti girtis pasiekimais, manau, irgi tai sužinosite ateis laikas. Taigi, manau tiek, ta muitinės tarpininko tarpininkavimo paslaugos, tiek 7-8 balai iš 10, gera veikla, tegul jums nebūna gėda. Atneškite naudą, ne tik tai savo tarpininkaudami, bet ir tiem, kam jūs tarpininkaujat, nebijokite, nes jūsų žinių, jūsų patirties, jūsų pastangų reikia žmonėms. Nes žmonės nenori daugelį dalykų daryti, jie mielai pasamdytų, bet jūs turite aišku apsiimti atsakomybę, paimti viską padaryti, tada jūsų paslaugomis naudosis. Todėl pirmin, kodėl ne, jeigu jums tai veža, ugnis dega, ne protas, kad o, investicijų nereikia, čia labai fainai, gerai. Ne, va čia turi dėk, čia. Ir tada jūs auksit kaip tarpininkas, kaip tas žmogus, kuris žino viską apie visus, apie viską, viską, viską ir gali kreiptis bet kuom. Nu, aš panašus labai, kuom pasakytumėt, ką norit, nuo lėktuvų, jachtų, katerių, mašinų, namų, būtų, technologijų, žmonių, nu, žodžiu, visokių, visokių dalykų aš žinau. Ir todėl man tai patinka, bet aišku, aš ne tarpininkas, tiesiog kitaip šiek tiek dirba jau. Taigi, ačiū draugai, kad žiūrėjote, tai buvo 18 veikla, visos sakau, kad jau beveik apie 25, kitoje veikloje, kitą video aš papasakosiu, pažiūrėsim, ką papasakosiu. Patiko, spaus like, pasidalink, galbūt pravertė, naudokis į sveikatą. Ačiū, su jumis buvo Evgenijus, iki.